Nu, kas nori japoniškų kiaušiukų? Sočiai pavalgysiu ir bus galima lėgti į imperatoriaus rūmus. Gerai, čia nais kažkaip mėgau Japonijai, nežinau. Ačiū dėl to, dėl laiko dar skirtumo kūnas priprato prie Australijos laiko. Nes vis tiek, dabar čia tos laiko juostas greit pasikeitė. Iš tiesų, Zelandijai buvo 9 valandos su Lietuvos skirtumas. Tada Australijai jau buvo tik tai 7. Ir dabar Japonijai 6 valandos skirtumas. Tai kūnas galvoja, kur čia aš esu. Na čia toks siauresnis pravažiavimas. Tai šiaip kas liečia čia nais bent Tokijo infrastruktūrą, tai labai faina dviračiams. Ir šiaip iš tiesų nelabai svarbu, ar automobiliu, tai prasme, šalia automobilių važiuoji, kur irgi būna dviračių takas nubrėžtas, ar pėsčiųjų takų. Kažkaip čia visi randa savo kelią, niekas nesipyksta, visi labai mandagus. Fainai. Never had a bus down, I like to tell the time. Never have I ever said that I could never. All the doubt was motivation, now I'm doing better. Stone Island bucket, never been to London. I invest before I spend it, my family was struggling. Give my kids lessons and gifts, they don't want for nothing. Every day is Christmas, swear I'm not friend. Red sand, life is walking through the mud, I'm battle tested. Can't complain, I can't debate on who the best is. Overtime, don't really care about who next is. Man, I'm right now. Reps in. Life is walking through the mud, I'm battle tested. Can't complain, I can't debate on who the best is. Overtime, don't really care about who next is. Man, I'm right now. Push it, push it, push it. Pasižiūrėjau dabar imperatoriaus rūmai uždaryti. Tuo prasme, kažkokiai pietų pertraukai iki ten pirmos ar kelintos valandos, tai galvoju, ne aš visą laiką važiuoju truputį iki kitos vietos. Čia irgi šalia. Štai jau taip Japonija mane pasitinka su fanfarom. Vuuu! Kai jie atsakė Aurimas. Gal gerimuką? Nu va, atvykau. Bet ir tai čia kažką rekonstruoja. Lemas čia kažkaip sekasi man. Bet gal ne viską. O čia reikia nusilenkti, okei. Os. Tai va, atvykome į vieną iš
viena iš trijų didžiųjų širinų. Kaip čia nais rašoma. Tik tai kas įdomu, kad jie niekad dažniausiai nežino, kada yra buvo pastatyta. Remiasi rašytiniais šaltiniais, jų yra keletas, tai vienas teigia, kad tai yra pastatyta apie 1360-uosius, kitas 1430-uosius. Bet žodžiu, va tame laikotarpyje. Ir kaip ir dauguma kito paveldo Japonijos, taip ir šitas buvo antro pasaulinio karo metu didžioji dalis susprogdinta, apnaikinta. Tai jo, tuo antro pasaulinio Japonija turėjo ką veikti iš tiesų daug. Bet dabar viskas atrestauruota, sutvarkyta. Įdomus ritualas rankas nusiplauti. Jo, tokių vaizdų nepamatysi Europoje. Panašu, kad kiek supratau, meldžiasi, įmeta pinigėlį, dar pasimeldžia, paploja ir ritualas užbaigtas. Turbūt kažką palinkė ar paprašo. Jo, taip įdomiai istorija iš tiesų įsikomponavosi tarp dangoraižių. Bet vat ir saugoja tikrai savo kultūrą. Aš ką gal pats pastebėjęs taip va Indonezijoje, kad nu realiai užtenka kokias, nu, 3-4 šventyklas aplankyti skirtingo gabarito ir nu jau plius minus po truputį viskas kartojasi. Tai manau Japonijai yra neišimtis, nu nebent skiriasi kažkokia išskirtinė lokacija, ar, nu kažkokia būna viena kita šventykla tikrai išskirtinė. Bet dauguma tai nu, vis tiek išlaiko savo stilistiką. Realiai, jeigu jau aplankai keletą, tai jau esi visai nemažai pamatęs. Ten vieną ar dvi, tik jeigu aplankius, tai gal biškai sudėtinga sakyt, kad nu, jau viską matęs. Bet aš atsimu Indonezijai tenais tikrai ne 5 ir ne 10 turbūt aplankęs buvau. Tai nu, paskui jau kartojas. Einam toliau pasižiūrėti į kiemelį. Tai vat, dabar čia šita širina, paskui nulėksime iki imperatoriaus rūmų. Pasižiūrėsim, kaip skiriasi. Nu, šaldosi žmonės pavėsyje. Čia tas pats rankom nusiplaut. Bet žiauriai geras. Na savo. Neblogai tokią kriauklę turėti namuose, ne? Čia nais, kaip supratau, nuo sensoriaus kažkur sensoriukas yra. Ir įsijungia. Taip pat šita širina populiari ir žymi dėl savo šito tokio labirinto. Einam pasižiūrėti. Tai sakau, nu, tikrai kiekviena turi savo kažkokį skirtinumą, bet bendra stilistika išsilaiko tą patį. O, iški, vandens.
palikau dviratį 10 minučių. Gavau kažką užklijuoto. Čia ką bauda. Reikia išsiversti. Ne, tipo, prašome patraukti kažkas tokio. Pagal vertimą. Čia kaip pakreipi, taip išverčiu. Please move to the next number. Nu jo, supratau. Perspėjimas. Nu įdomiai, įdomiai. Ok, patrauksim. Sustaudė mane policija. Padėjau dviratį kitur. Žiavau čia į kitą vietą, bet dar ne, ka, ne, ne imperatoriaus rūmai. Tie dar už valandos tik atsidarys. O iš tiesų dabar atvykau iki Digital muziejaus. Kiek žiūrėjau, atrodo tikrai labai gerai. Tai bandau keliauti tenais. Kažkaip va taip atrodys. Tenais įėjimas, bet tik jo tiek ir te pamatysiu. Nu, viskas sold out. Visos dienos į priekį, 4 ar 5 dienos į priekį yra sold out, visi laikai yra sold out. Aš pirmas man kartas gyvenime, kada supratau, kad reikia tokiose valstybėse į muziejus bilietus rezervuotis. Tas pas realiai buvo ir su ta kavinė Pokemonu. Ir čia, man atrodo, 4 ar 5 dienas visas sold out ir paskui tik tai atsiranda po vieną kitą biletuką jau. Einu savo, žiauru. Tai šiandien jokio muziejaus. Apmaudu. Nebūčiau pagalvojęs, ta prasme. Nu bet jo, srautai didžiuliai. Va tokiam buvau, turėjau būti, bet panašiam buvau Miami'e iš tiesų. Jo, labai panašu buvo. Tai spūdinga, spūdinga. Tai Miami irgi tiek pat, 1, 2, 3, 4, 5 žmonės vaikščio. Bet tai jo, turbūt čia nais daro mažas grupelės, tai tos dienos greit ir užsipildo. Nu ką, next time Tokyo. Tikrai nežinau, kad šiandien tiek žiauriai. Įdomu, iš kitur įmanoma prieiti prie imperatoriaus rūmų. Nežinau. Basiniukas aplinkui suformuotas. Čia kažkokie vartai atidaryti. Jei bandyti eiti, dviračiau čia negalima važiuoti ir bėgioti negalima, tai tik tais ramiai eiti.
Tai va tiek tų imperatoriaus rūmų tiesi mato. Tenais. Klausimas ar gyveno, bet nu jo, tipo imperatoriaus rūmai. Ir visą teritoriją, jo. Yra vandens kanalu apkasta. Nu, mantus visą teritoriją apkasta. Pasidarė savo imperatorius saugų kampelį. Šitas sodas fainas toksai. Dėliai žaliai ten apjauta, kaip golfo aikštynė. Ir tos pušaitės. Gerai atrodo. Didžiulį plotą iš tiesų. Čia visas laukas. Tada ten visas laukas. Apsodinta. Tada ten visas laukas irgi. Pilna. Vaikštai čia žmonės pjauna. Robotukų niekas neleidžia. Viską žmonės atlieka. Visą darbą. Čia iš kitos pusės pas imperatorių. Keep out. Viskas uždaryta. Visur vanduo jau toksai žydintis. Su lelijom pilnai. Na, atvažiavau dabar truputį kitą rajoną Tokijo. Čia toksai labiau pramoginis. Daugiau visokių bairių. Ir, nu, manęs klausė, sako, čia eksprontas sumasti Japoniją, ar jau planas buvo. Aš turbūt tiek Australiją, tiek Japoniją sumasčiau gal vidury Zelandijos kelionės. Kažkas tokio, kad, nu, skaičiavausi, kad dar turėsiu laiko, tai kad va, norėčiau patirinėti. Nu ir pradėjau skaitinėti, ką Japonijai pačiam Tokijui ką aplankyti. Ir vienas iš punktų buvo toksai Galaxy. Galaxy telefonų salonas. Štai jisai čia. Ir aš taip galvoju, come on, turim tai, lankytina vieta Galaxy. Ir nu ten rašo, kad šitas toksai įdomus ir pakankamai išskirtinis salonas, tai tipo verta aplankyti, nu, galvoju, nu, okay. Tai manau dabar kažkur nusinesiu dviratuką ir bandau eiti tenais. Tikiuosi leis, arba vėl su registracijom ir vėl išpirkti biletai, bet kaip ir nemokamai čia. Tai žodžiu, nežinau kaip gausis, bet bandau eiti. Nors aš pats asmeniškai Apple produkcijos mėgėjas, nu, bet aš vis tiek už technologijos, tai kas Galaxy fanai, tai tikiuosi kažką gal pamatysite. Arba ne. Geras guminis paviršius. Čia normaliai. Klasika. Čia tokia guma. Nu, nesau. Įdomiai.
Tai mes esam čia nais, paskui eina Galaxy Cafe antras aukštas, paskui ketvirtas, žodžiu, visi šeši aukštai. Bandom. Ačiū kabinukė. Tai čia vėliau gal. Išbandysim. Nu ką, eisim į kambarį gaudyti žuvų su telefonu, su tinklu, palietus ekraną, žuvis pabėga, žodžiu, toks interaktyvus žaidimas ir kažkaip suprantu, čia jie palebina su Team Lab'u, tas Team Lab'as tas pats, kur ir muziejus buvo, kur šiandien nepavyko įeiti, interactive tas digital muziejus, tai čia panašu, kad bus kažkas panašaus, tai gal nušausiu vis tiek zuikį. Nors jau maniau bus šiandien... Joko nepasisekė su šito reikalu, bet panašu, kad šiandien bus veiktas pats. Thank you. Yeah, sure. Maki gal. Ne, šitą norėjau pagauti. Spjanom atgal į vandenyną. Va, dorada. Maki plaukia. Let's go. Didžiulė. O, va, kaip ir sakiau, taip pat dar vadinama ir dolphin fish. O, 2 metrų pagavau. Not bad. Taip interaktyviai padaryta. Tai jo, čia nais ta viena stilistika, ta prasme jūros tas pasaulis. Jeigu būčiau pakliuvęs į tą digital muziejų, tai tenais būtų visokių tematikų iš tiesų. Ir vanduo, ir gamtos, ir žodžiu, visokių ten stilių. Čia nais tik tais vanduo, vandens pasaulis. Nu bet jo, čia tipo, rodo telefono bairius. Bet kaip telefonų salonų, tai sakyčiau labai, labai gerai. Stipru. Boom, tuna. Sėdė. Nu ką, pasišaudėm. Čia toliau kitas aukštas. Su žaidimukai visokie. Thank you. Jo, Japonija yra anime kultūra.
štai va toks tas Galaxy salonas. Nu ką, nusileidau į antrą aukštą, nusimsiu kabutės ir mano turas šiandien pasibaigs. Paskui eisiu į kitus dar taškus, dabar 5 vakaro, tai dar laiko turiu, bet manau, kad jau šitam vlogui užtenka, nes tuoj vlogas peraugs į 2 valandas. Iš žodžiu, jeigu vlogas patiko, pamirškit ne. Tai jeigu vlogas patiko, paprenumeruok kanalą, tikrai ačiū ir malonu. Ir sutiksime kitam vloge. Iki bičiuliai. Life is walking through the mud, I'm battle tested. Can't complain, I can't debate on who the best is. Over time, don't really care about who next is. Man, all right now. Push it, limit, push it, limit, push it, limit, push it, limit, push it.